šlaimais. Buvo svečiuose pas gerbimą Efremą ir Audrių. Kaip afgansas. Kaip paprastas afgansas. Turėjo ūkyje gėrybių. Tačiau manęs taip ir nepavaišino. Rasi nusiskinsiu vieną. Ačiū. Ir dabar reikia rasti kur tuoletas. Einu, slapčia suvalgyti. Lygiai, tėvra? Ką? Gerai, varyk žemiau. Varyk. Varyk, palaikyk. Ne, čia žinorė, ką, gybalkyk. Gerai. Varyk, patai. O, gerai. Jau lygiai.